Mes dažnai dar kažkodėl galvojame prieš pasirenkant, ką pirkti žuvį ar mėsą, nes atrodo, kad žuvis labai užteršta. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos kartu su Nacionalinio maisto ir veterinarijos rizikos vertinimo instituto specialistais tvirtina priešingai. Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba rūpinasi, kad į rinką būtų tiekiama saugi ir kokybiška žuvis. Tuo tikslu mes kiekvienais metais atliekame laboratorinius tyrimus, tai yra iš rinkos atrenkame mėginius, įvertinti mikrobiologinį, cheminį užkrėstumą. Prie žuvies patiekalų geriausiai tinkamas garnyras iš vertingų daržovių išaugintų jūsų darže, kaip tai visada daro Rita, arba pirktų iš ūkininkų. Taigi pagalvokime, ką mes dar galėtumėm prie dorados pasigaminti. Gali būti brokolis, gali būti kalafioras, gali būti tiesiog paprastas lietuviškas kopūstas. Kol yra šparagai, tikrai vartokime šparagus, bet aš rekomenduočiau juos arba labai trumpai termiškai apdoroti, arba tiesiog supjaustyti ir valgyti žalius. Taigi, šparagai gali būti kaip paprasčiausias mūsų salotų ingredientas, mes susipjaustysime juos ir labai smagiai kramtysime prie žuvytės. Taip, čia bus mūsų salotytės. Dažnai žmonės nulaužia va tą kietąją dalį, galvodami, kad jinai nevalgoma. Bet iš tiesų, nuskutus su bulvių skutuku, ji gaunasi tokia pat minkštutė ir labai lengvai kramtoma ir labai maloniai galima ją sukramtyti. Lietuvoje ilgą laiko tarpą veikia griežto kontrolės sistema, kuri užtikrina, kad žuvys ir produktai iš jos turi būti neužterštos cheminiais, fiziniais, mikrobiniais ir kitokiais teršalais daugiau, nei leidžia teisės aktai. 2020 metais buvo ištirti 382 žuvininkystės produktų mėginiai, iš kurių tik apie 9% buvo teigiamų mėginių. Tai daugiausia teigiamų mėginių buvo rasta dėl listerijų, kurios dažniausiai aptinkamos yra šaltai rūkytose žuvininkystės produktuose. Taip pat nustatyta atvejų užsikrėtimų parazitais, tačiau jų rasta pilvo ertmėje, iš kurios galima lengvai pašalinti ir toliau naudoti gamyboje. O parazitai yra pavojingi tuomet, kai randami yra žuvies rumenyse. Jeigu jų aptinkama, tokia produkcija yra netinkama vartoti, šalinama iš rinkos ir utilizuojama. Kalbant apie detoksikaciją, tai noriu pasakyti, kad mūsų organizmas virškindamas žuvį nesukuria tiek daug toksinų, kiek virškindamas mėsos baltymus. Tai yra daug lengviau visą tai suvirškinama ir pasišalina. O jeigu dar valgoma su didžiuliu kiekiu daržovių, kur yra daug skaidulinių medžiagų, vitaminų, mineralų, tai turėsim visą kompleksą savo lėkštės sveiko maisto. Maistas gali būti pats geriausias, tačiau jeigu mes jį sugadiname, mes prarandame maistinę vertę. Todėl pagalvokim, investavome į žuvį, nusipirkome brangią doradą, taip, ir ją paimėme ir iškepėme 230 laipsnių temperatūroje arba tol, kol jinai apskrudo. Na, kai kam ir skanu tie skrudėsiukai, bet vis dėlto mes savo lėkštėje jau turime kancerogenus. Vienas dalykas. Antras dalykas, omega-3 riebiosios rūgštis tiesiog netinka joms aukšta temperatūra. Jos labai greit suskyla. Todėl, sakysim, jeigu mes žuvį, kurią valgom dėl omega-3 riebiųjų rūgščių, gerųjų baltymų, ir ją mes tiesiog sugadinam, tai galima sakyti, išmetam pinigus ir gadiname sveikatą. Jei susitvarkysime taip savo maitinimąsi, kad laikysime taisyklės, nei dienelės be žuvelės, ir tiesiog valgysime paprastus patiekalus, kuriuose dominuos žuvis, ar tai lašiša, ar tai skumbrė, ar tai sardinės, ar tai bet kokia riebesnė žuvis, mes tikrai būsime sveikesni, laimingesni ir jaunesni. Na ir viduržemio jūros visi patiekalai neįsivaizduojami be nuostabaus baziliko. Tegul bazilikas apvainikuoja visą mūsų lėkštę. Mėlieji, kasdien po žuvies patiekalą ir nesirgsime širdies kraujagyslių ligomis, nekankins mūsų aukštas cholesterolis, nekankins mūsų aukštas spaudimas, nemiga ar bloga nuotaika. Būkite linksmi ir sveiki.
kasdienybė neišvengiama be įtampos ir streso. Šiuo įtemptu periodu mes dažniau esame linkę sirgti įvairiomis depresijos formomis ir jautriau reaguojame į stresą. Žuvis nuostabi priemonė apsisaugoti nuo to. Kodėl viduržemio jūros mityba laikoma pati sveikiausia ir geriausia? Ogi todėl, kad žmonės valgo 3-4 kartus per savaitę riebios, geros žuvies. Bet tam, kad žuvis būtų naudinga mūsų organizmui, svarbu ją tinkamai pagaminti. Lietuvoje žmonės tradiciškai pasirenka žuvies gaminimo būdą, kai žuvis tampa pavojinga, o nenaudinga sveikatai. Paniruojant arba voliojant aukščiausios rūšies miltuose ir dideliame aliejaus kiekyje, nekeičiant to aliejaus, yra kepama. Tai taip tik tai geras produktas sugadinamas, jisai paverčiamas sveikatai nepalankiu, bet na, ne apie tai kalbu. Daugybė klinikinių tyrimų atliktų Norvegijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose, Didžiojoje Britanijoje, Izraelyje įrodė teigiamą žuvų taukuose esančių omega-3 riebalų rūgščių poveikį centrinį nervų sistemos ir galvos smegenų veiklos sutrikimams, tokiems kaip apatijai, ilgalaikiai ir trumpalaikiai depresijai ir panašiai. Jeigu pasižiūrėti pasaulinę praktiką, jeigu studijuoti kraštų, kuriuose yra mažesnis sergamumas tam tikromis ligomis, kuriomis šiuo metu, nuo kurių pasaulis dabar kenčia, sakysim, vėžiniai susirgimai, cukrinis diabetas, širdies kraujagyslių ligos, tas pats padidinta kūno masė, nutukimo sergamumas. Vėlgi, jeigu pasižiūrėti kraštus, kuriuose yra sveiko gyvenimo trukmė ilgesnė, visgi tie kraštai savo maitinimosi racione turi vieną iš pasirinkimų, kaip tradicinį pasirinkimą, būtent jūros produktus. Tai yra žuvė, jūros gėrybės, na ir kitus jūros produktus. Tai kodėlgi nesilygiuoti į tai? Šiandien vieno iš tokių sveikatai palankaus žuvies ruošimo būdų subtilybėmis su jumis pasidalins maisto ekspertė, mitybos specialistė, subalansuotos mitybos akademijos pirmas šaukštas vadovė Rita Šilenskienė, pas kurią mes vėl atvykome į svečius. Na ir mes pakeliaukim šiandien po viduržemio jūrą ir pasigaminkime taip mėgstamą doradą. Dorada viena iš tų vertingų žuvų, kurios turėtų būti kuo dažniau mūsų mityboje, nes iš tiesų baltymai, kurie yra šioje žuvyje ir kitose riebiose žuvyse, turi visas amino rūgštis, labai lengvai virškinami tiek vaikams, tiek vyresnio amžiaus žmonėms ir aišku aprūpina mūsų kiekvieną ląstelę labai svarbiomis omega-3 riebiosiomis rūgštimis. Taigi, pradėkime gaminti ir pasikalbėkime apie naudą. Doradą pagaminti labai paprasta, vėlgi nebūtina nupjauti galvą, svarbiausia išsirinkti šviežią, o išimti vidurius ir į vidų įdėti kažką labai skanaus. O skanaus gali būti paprastai citrina, gali būti pankolio griežinėlis, gali būti šviežias arba džiovintas pomidoras, o mes padarysim paprastuoju būdu, tiesiog citrina, krapai ir česnakas. Porą skiltelių česnako tiesiog suspauskime ir visas tas skonis įsigers į žuvies mėsytę. Taigi įdėkime citriną, česnaką, taip, ir daug, daug krapų. Taip pat paguldysim žuvį ant krapų ir visas šitas žolelių gėris įsigers į vidų. Nereiktų druskinti, nereiktų gardinti pipirais, todėl kad druska ištrauks drėgmę iš žuvytės ir prarasime taip reikalingą mums žuvies drėgmę sultis. Taigi, įkaitinkime keptuvę. Galima kepti ant gysviestelio arba ant kokoso aliejus. Šį kartą mes naudosim kokoso aliejų. Porą šaukštų kokoso aliejus. Keptuvė neturėtų būti labai stipriai įkaitinta, tiesiog pašildyta iki 120-130 laipsnių. Toliau, sudėkime citrinos griežinėlius. Taip. Ir ant citrinos paguldysime žuvytę. Taip, paguldome žuvytę. Ir tik paviršių pabarstome druską ir
truputėlį pipirais. Mūsų organizmas nekaupia omega 3 riebiųjų rūgščių, todėl mes jas turime gauti kiekvieną dieną, absoliučiai kiekvieną dieną. Omega 3 saugo mūsų ląsteles nuo uždegimo, taip pat padeda mums išlikti sveikiems, stiprina mūsų imuninę sistemą, gerina miegą, nervų sistemą. Na ir aišku, būsime daug ilgiau jaunesni, atrodysime daug ilgiau jaunesni, todėl kad su maistu gaunami tokie vitaminai kaip A, D, E, K, kurie tirpsta riebaluose, bus įsisavinti ir nunešti krauju į kiekvieną mūsų ląstelę. Taigi riebi žuvis turėtų būti 3-4 kartus per savaitę ant jūsų stalo ir pagaminta kuo žemesnėje temperatūroje.